britai panašus stilius labai amerikiečių, galbūt tokių prancūzų, daugiau žaidžia vienas prieš vieną, numetinėja. Pagrindinis jų lyderis Dengas, tai labiausiai įmas iniciatyvą, turėsime būti daugiau susikoncentravę ties to žaidėjo, bet nesakau, kad turėsim palikti kitus, nes vis tiek tie žaidėjai padeda tam žaidėjui susikurti visą situaciją, taip kad varžovas tikrai laukia nelengvas. Ką akcentuoja treneris prieš varžybas, ką reikėtų padaryti mums gerai? Gerai ką? Viską reikia gerai daryti. Bet aišku, akcentuoja gynybą, ypač prieš jų lyderį. Lyderius galim pasakyti apie turi ten. Galbūt išskirčiau trys kažkokius, tai pagrindinis to žaidėjus. Aišku, gynyba ir pagrindinis turbūt trenerio akcentas yra, kad polime nedaryti klaidų ir mūsų problema, kaip buvo anksčiau, atkovoti kamuoliai. Tvertis, nes jie turi labai aukštus ir galingus centrus, kurie lipa ant lentos, tas pats Dengas. Taip kad ir toje turėsime visi penki aikštelį atverti savo žaidėjus. Mano neblizgėja pasirinkimo procese ir yra šiek tiek nerimo prieš šiandienos varžybos? Man tai ne, sublizgėsim per čempionatą. Kokia bus rytoj diena jūsų? Mūsų? Trečiadienis. Ne, bet diena, ką jūs veiksite? Tai žinau, kad trečiadienis. Ką veiksim? Atsikelsim, papusirčiausim, nuvažiuosim į treniruotę, pasikartosim dar, ką varžovai žaidžia. Grįšim, pietausim, palisėsim ir važiuosim į kovą. Tai sėkmės, mes laikysim špygą. Mes neskaisimeno patekai tarp vyrokas krepšinių. Oi, čia toks kompromentuojantis klausimas. Aišku, visada smagu patekti tarp vyrų, kuris geriausiai žaidėjo. Kažkiek taip apsiraminau. Jausis per rungtynes? Kas? Kad apsiraminai. Aš šiaip labai ramus esu toksai, kad neturėtų matytis kažkokių tai tokių, kaip pasakyti, dėl to iškilusių klausimų, dėl to dvyliktuko. Tomai, kaip tas naujasis kamuolys, nes vieniem patinka, kitiem nelabai? Man tai tas pats, net nepasirodė, kad čia naujas. Nes buvo kas skundėsi. O kas skundėsi? Belgai. Kaip ten sako, blogam šokėjai ir tie maišo.